užsiregistravo 71 Seimo narys. Šiandieną po pietiniai arba vakariniai darbotvarkiai yra opozicinės Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos darbotvarkė, kuri prasidės dviejų dalių diskusija. Tai yra nuo 14 iki 15 valandos. Pirmoji diskusija arba pirmoji dalis tai yra kokia Lietuvos strategija Azijoje. Mes turim tris garbingus pranešėjus ir pirmąjį pranešėją kviečiu į tribūną, tai Massimo Intro Vinje, sociologijos ir religijotyros ekspertas ir vieno Kinijoje laikraščio Vyr redaktorius. So thank you very much for this invitation. Dėkoju už pakvietimą. Some comments by a scholar about human rights in China. Ir tikiuosi, kad kažkokio mokslininko turinčio žinių apie tai, kas vyksta Kinijoje, padėsiu jums formuojant strategiją Kinijos atžvilgiu. A recent book published by Alice Ekman, a French sinologist, savo knygoje Rūžly arba ryškiai raudona, prancūzų sinologė Alis Akman teigia, jog netiesa, kad Kinija atsižadėjo komunizmo, nors imperialistinės Kinijos elementai taip pat naudojami oficialiojoje retorikoje, jie interpretuojami per marksizmo prizmę ir prie Xi Jinpingo, labiau nei bet kad anksčiau ideologija tampa Kinijos komunistų partijos projekto pagrindu. Xi Jinpingas priklauso tai kartai žmonių, kurie metų metus tyrinėjo priežastis, kodėl žlugo Sovietų sąjunga, kas nutiko su komunizmo rytų Europoje ir kaip komunistų partija galėtų išvengti tų pačių klaidų Kinijoje. Taigi jie padarė keturias pagrindinės išvadas. Visų pirma, tai jie nusprendė, jog Sovietų sąjunga pradėjo griūti gerokai anksčiau prieš ateinantį valdžią Gorbačiovui. Tai buvo Xi Jinpingo žodžiai tariant kvailos minties kritikuoti Staliną padarinys. Jis yra pareiškęs, kad niekada neturėtume pamiršti to, ką sovietai padarė su Stalinu. Kita pamoka, ko jie išmoko, tai kad reikia smogti stipriai disidentams. 1989-aisiais, kai studentai protestavo ten mano aikštėje, Gorbačiovas lankėsi Pekine, Kinijoje, ir susitiko su šalies vadovu ir tuo metu lankydamas ir šalyje rekomendavo laikytis nuo sveikesnio požiūrio. Tuometinis vadovas priėmė sprendimą nesilaikyti to pasiūlymo ir nusprendė išsiųsti armiją, kad šis suduotų stiprų smūgį, nužudydama daugybę studentų. Tai vis dar yra laikoma šlovingų sprendimų, kuris išgelbėjo komunistų partiją. Kitas dalykas, jie suvokia, jog sunku įkalinti visus vadinamųjų tikslinių kategorijų grupių narius. Tai būtų nepatvirtintų religijų sekėjai, politiniai disidentai, mažumos. Taigi yra pasitelkiamas tokios priemonės, kaip visuomenės stabilumo valdymas, per perauklėjimą namuose, ekonominės bausmės, atlygių taikymas, sekimas visą parą. Jau Mao turėjo tokių minčių užtikrinti visų žmonių sekimą, bet tuo metu tai nebuvo įmanoma, nes nebuvo reikalingų technologijų. Tuo tarpu Xi Jinpingas tokių technologijų jau turi. Tai yra, jis turi 300 milijonų stebėjimo kamerų, veido atpažinimo, šnipinėjimo programų, kurias visi Kinai yra priversti įdėti savo išmaniuosiuose telefonuose, taip pat dirbtinį intelektą. Bet to yra vadinamųjų kvartalo kapitonų, kurie lankosi visose namuose ir taip mechaniniu būdu papildo technologijų atliekamą darbą.
Anot Kinijos komunistų partijos vadovėlio ir nustebtumėt sužinoję, kiek ten daug yra pavyzdžių su Lietuva ar su Lenkija. Taigi, ten yra rašoma, jog viena iš priežasčių, kodėl Rytų Europoje žlugo komunizmas, buvo ta, jog religijai buvo leista išlikti ir klestėti. Taigi, Ši Žimpingas yra pradėjęs griežti su religija nuo kultūros revoliucijos laikų, sunaikindamas dešimtis tūkstančių bažnyčių, mečečių, šventyklų, įskaitant ir kai kurias sankcionuotas ar provyriausybinius maldos namus. Kai kuriuose šventyklose Mao Zedongo ir kitų komunistų lyderių statulos pakeitė Budos ar Batisatvos statulos. Taip pat yra suimami milijonai uigūrų, etninių kazachų, tibetiečių, yra išsiunčiami vadinamosios transformacijos per švietimą stovyklas ir tokių judėjimų kaip Fotungongo ar Visagalio Dievo bažnyčios judėjimai yra laikomi vieni iš pavojingiausių judėjimų Kinijai. Suimami šimtai tūkstančių žmonių, taip pat nemažai jų žuvę. Galiausiai Kinijos partija tiki, kad Sovietų Sąjunga žlugo, nes jos propaganda tapo neveiksminga, o jos buvimas tarptautinėse institucijose buvo nepakankamai stiprus. Kinijos komunistų partija naudoja neįtikėtinai daug, tai yra 10,5 milijonų trolių. Tai yra, kurie nuolat skelbia propagandą tarptautinėse socialinės žiniasklaidos priemonėse, o kiekvienas Kinijos universitetas turi pateikti kvotą savanorių civilizuosiančių internetą, galinčių kelti pranešimus ir užsienio kalba. Taip pat Kinai siekia užimti vadovaujančias pozicijas tarptautinėse organizacijose. Šiuo metu Kinai yra išrinkti vadovauti Jungtinių Tautų Maisto ir Žemės ūkio organizacijai, Tarptautiniai telekomunikacijų sąjungai, Tarptautiniai civilinės aviacijos organizacijai, Jungtinių Tautų pramonės plėtros organizacijai. Ir netgi užima aukšto rango pareigas žmogaus teisų taryboje. Pasaulio sveikatos organizacija 10 metų formavo generalinę direktorių iš Kinijos, o ją pakeitė dabartinis prokiniškas generalinis direktorius iš Etiopijos. Ši Žimpingas yra įsitikinęs, kad propaganda, kalėjimai, visos tos priemonės ir bet kokia kritika jų atžvilgių bus atmesta. Tai bus Kinijos tarptautinio aktyvumo dėka. Kaip iš tikrųjų bus ateityje, tik tais laikas parodys, ką apie tai galvos demokratinis pasaulis. Dėkuoju. Kitas pranešėjas Konstantinas Andrijauskas.